sukurk vaikams strategiją, sukurk tėvystės strategiją. Savo susikurk, susidėliok tada. O kaip tu ten prakalbini, žinai, ten, nieko aš ten nekalbinu. Sėdami į automobilį, pradedam važiuoti, jie pradeda šnekėti, jie pradeda klausti, jie pradeda dėlioti, žinai, nereikia čia prakalbinti. Vaikam nesu matęs labai imlaus dantų valymosi vaiko kaip specialisto kasdienį. Sveiki, šiandien kalbam labai įdomią temą, ar tėvystė gali turėti strategiją. Aš Mindaugas Vidugiris ir šiandien kalbinu Povilą Petrauską. Labas, Povilai. Labas, nauja tema, pirmą kartą girdžiu. Aš irgi. Gerai, jau girdėjau prieš biškį anksčiau. Žiauriai gera tema. Labai gerai. Žinai, visi kalba apie verslus, ten versluose turi būti strategijos, nes į verslą turi, ne, tavo gyvenimo kažkokią strategiją. Bet kai pagalvoju apie tėvystę ir apie, žinai, kas yra būti tėčiu, kas yra būti mama, kas būti tėvais, ir tada, o tai čia telpa, iš tikrųjų, telpa kažkur strategija žodis. Nu kaip tau? Man, žinai, šiandien, kiek čia kelios valandos gal atgal, gaunu laišką dėl ten jaunimo stovyklų ir taip toliau. Ir toks, dabar tu pasakėjai ir man taip prisiminiau tokį, žinai, gaunu laišką ir taip, tipo kaip darbe. Ten išsiunti kažkam ir, žinai, ką tu apie tai galvoji. Tokie, žinai, darbiniai, strateginiai reikalai. Ir aš vienam sūnui nusinčiu. Aš dar negavau, aišku, atsakymo, nes jis mokykloje šiuo metu. Ir su tokiu užklausimu, tai kaip mastai dėl tos stovyklos šią vasarą, žinai. Ir tai nusinčiu, žinau, kad vakare mes eisim pasišnekėti, bet dabar tokie, bet čia labai strateginis dalykas, žinai. Vasara, stovykla, ten jam kita šalis, kita kalba, mes buvom tokiam mūgiai, nežinau, kaip čia kitaip užvadinti. Ir toks jausmas, kad, žinai, labai strateginį dalyką šiandien dariau. Apsitart su vaiku. Ir šiaip tai siunčiu aš jiem abiem, kada būna ten panašus reikalai. Bet dabar vienam, nes tam kitam dar per anksti jis negali į tą stovyklą vykti. Ir tokiu, žinai, sveikas, tai kokį planai pasitarsim. Man atrodo, kad labai rezonuojantis dalykas yra, kad labai gerai ir vardinai nuo to, kad darbe, ten reikaluose, versle, žinai, tas turėtų būti, atrodo, kaip ir normali kasdienybė. Taip. O šeimoje, su vaikais, apskritai su savo gyvenimu, ar turi strategiją? Turi, kokią? Kuri ta, kur, būtų gerai kas. Ir čia atitikmuo. Tai man atrodo, kad šitie dalykai yra vienas iš, kas turėtų būti realiai. Jeigu, žinai, vaikam nupirkai gantelius, tai kažkokia tai strategija irgi gal turi būti. Arba tą, prisitraukimo skirsinį, žinai. Mhm. Tai vienas iš strategijų dalių. Ok. Strategija. Žinai, mes dabar šnekam apie strategiją, aš dabar galvoju, vieną knygą skaičiau, man belė kaip didelį įspūdį paliko vienas sakinys, kur sako, tėvystės strategija galėtų būti tai, ką šiandien pasakysiu, tai, ką šiandien padarysiu ir tai, kaip veiksiu su savo vaikais, ar tai padės jiem, išėjus iš mūsų namų, likusį gyvenimą norėt grįžti namo į svečius. Stipru. Belė kaip. Jau net stipru, kol nepasakėjai, kai grįžt, ar padės jiem, jau to užtenka. Dar paskui pratęsiam, dar stipriau. Aš, žinai, jau metai su šitą strategiją, žinai, ir gyvenu kiekvieną kartą, kai ateinu pas vaikus, ir žinau dabar, kaip aš veiksiu, vis paklausi savęs. Ar tai padės? Ar tai padės santykį kurti? Ar tai padės santykį tik laužyti? Tai kitas lygmuo gali būti ne ar padės, bet kaip padės. Kada tu tiksliai žinai, kad tu kitokių pasirinkimų, sprendimų negali daryti, tik tai tuos, kurie padės, tik tai klausimas dabar kaip ir kada padės. Kaip ir kada padės. Įsivaizduoji, būnant tėvais, per kiek reikia rezultatų. Noriu, kad dabar. Tai sakai, čia aš noriu. Tu dabar. Daryk. Čia turbūt vaikų tas, žinai, sindromas, norėjau sakyti, žinai, ta situacija, kada yra vaikai. Man atrodo, kad vienas iš variantų ugdyti kantrybę. Vienas iš. Tėvam, jo. Nes tu, greičiau tu pradėk kalbėti, o paskui palauk, būtų gerai, kad dar tu nebūtum pradėjęs kalbėti. Greičiau tu užaug, ne, kai buvo gerai, kai tu dar nebuvai toks užaugęs. Čia kantrybės reikalas, man atrodo, su tuo. Ir kai tu žinai, kaip turi būti, tas procesas visai kitaip atrodo. Kai matai, kaip keičiasi, kai kinta.
nežinau, aš dabar pradedu pastebėti, gal tik tai su trečiu vaiku, žinai, šitus dalykus, kad kaip būtų gerai, kad viskas lėčiau vyktų. Nu, bet... Ką čia padarysi? Nu, mums ir duota kiek, oficialiai 18 metų strategijai. Aš galvoju, kad mažiau. Jo. Nu, žinau, tiesiog net ir tą patį jungus vaikų pasirinkimas, ką jie toliau mokysis, į kur tą savo dėmesį, žinai, kreips, tai gal net ir trumpesnis tas laiko tarpas. Tai 14-16 metų, žinai, nu dar plus priklausomai, kur tu esi, jeigu tu ten Jungtinėse valstijose gyveni, ten gal ne visose valstijose, bet teises tu nuo anksčiau gali turėti, nes tau jau, žinai, važinėti reikia, dar kažkokie tai dalykai, nu tas savarankiškumas jisai dar greičiau turbūt turėtų dėlioti. Aš tai galvočiau, kad net ir anksčiau gali būti, kai tu darai jau savus sprendimus. Mokytis galų gale ką pasirinkti. Treniruotis, mes treniruotas, dar kažkas tai, nu, atskiri dalykai. Taigi uždarbiaut gali pradėti jau Lietuvoje, netgi investuoti gali pradėti nuo jaunesnio amžiaus. Nuo 14 metų tu gali jau šį bei tą daryti, 16 metų daugiau jau turi teisę. Nu, 16 metų jau gali oficialiai dirbti. Tai man atrodo, žinok, strategija neturi 18. 14. Pala. Mano vyriausiam dabar 17 metų, aš vis dar tikiu, kad aš turiu dar pusmetį gerai užbaigti savo strateginį. Nenorėjau. Jo. Strategija. Gerai. Nu, mes einam prie to, kad strategija yra svarbu ir gerai. Turėti šeimos strategiją, arba kaip tu auklėji vaikus. Ir aš įsivaizduoju, mūsų dabar klausosi žmonės, kurie nu gerai, strategija, ta prasme, ką tu vadini šią strategiją. Tai ką man čia dabar daryti su visu tuo, kokia čia strategija? Nuo ko pradėti tą strategiją? Arba pažiūrėti, ar aš turiu, ne? Žinau, kai kurie žodžiai iš principo yra tokie, nuvalkioti, gal net, nuvalkioti, devalvuoti. Lyderystė, žinai, strategija, ką jūs čia, žinai, čia apie tą ir kas tai iš tikrųjų yra, kokią tu rodai, kas tas yra kaip pavyzdys. Man vis tiek, bet kuriuo atveju susisuka viskas į tą, nu gerai, tu žinai to žodžius, bet tu elgiesi pagal jų reikšmę ar ne, nes tu ar taip tą pavyzdį rodai. Jeigu tu to pavyzdžio nesusivedi savo, kad tai, ką tu darai, tai, ką tu kalbi, jeigu nesueina, tu vienokį pavyzdį rodai, jeigu sueina, ką kalbi ir ką darai, kitokį pavyzdį rodai, tada ta strategija vis tiek turbūt prasideda nuo asmeninės. Kokia ta asmeninė, žinai, strategija yra. Bet kas tai bebūtų, žinai, ar tai ten žalingi įpročiai, ar eikit vaikai anksčiau gulti, nes reikia pailsėti, atitinkamai. O pats neini, žinai, kas tai bebūtų. Knygų šiandien skaitai, žinai, kažkokiu. Ne, o tu skaitai, tėvai? Aš irgi ne. Jo, įsivaizduoju, jeigu vaikas taip sakytų, o tu skaitai? Kas tu toks? Kad tu man aiškintum? Ką aš turiu daryti su savo gyvenimu? Bet tai čia ir yra momentai, kad arba taip atsitiks, arba kažką kitaip padarius, bus kitaip. Taip. Nes priešingą atveju tikrai taip atsitiks. Ir čia momentas, žinau, kad atitinkamai net ir kada su dukra gal dar, žinai, šiek tiek kitaip, jaunesnė, aš dėl amžiaus tik tai, žinai, paėmus. Bet su berneliai savo, tai kitą kartą net ir knygos, apie kurias diskutuojam, tai aš tikrai turiu būti perskaitęs tą knygą. Net jeigu ir seniai skaitęs, kurią rekomenduoju, turiu perskaityti naujai. Nes vieną kartą pasakė atitinkamai ir tikrai žinau, kad ne ChatGPT pasikalbėjus, žinai, apie ją. Ir iš kur ta mintis, gal aš netaip kažkaip supratęs buvau. Perkalbėjom, pasirodo, buvo tam tikrų niuansų, kur vienas vienaip supratęs, kitas kitaip supratęs. Iš tas pačias knygas. Ta pati knyga, būtent, ir gal skirtingos patirtys kalba, arba, nežinau, patyrimai skirtingi. Taip. Tai tas yra labai pareigoja, žinai, sukurk vaikams strategiją, sukurk tėvystės strategiją, savo susikurk, susidėliok, tada jau gali kažkas tai buvo. Bet čia daug darbo yra iš principo. Žiauriai. Daug darbo, kuris kaip tom investicijom, žinai, ten kur nors į fondus investuosi, obligacijas sudėliosi, tu daugiau mažiau kažkokią tendenciją gali turėti. Čia daug priklausys. Va tą pusdienį, kur tu nebūni su vaiku, o jeigu jų yra 5 per savaitę, ta strategija gali visai kitur nuvesti.
visai kitus dalykus. Išvažiuosi į stovyklą kažkokią, į turnyrą kažkokį, pamatys kitų dalykų. Jo. Grįžinėjau dabar, praskrido, naktį realiai praskrido iš turnyro, važiavau prasivežti abiejų. Ir klausdamas, tai ką tokio, žinai, inspiruojančio rado tam, tarp kitų žaidėjų ar dar kažką panašaus, ir, žinai, tokių iš karto automatiškai galvoju, vienus dalykus užsifiksavo. Bumt, jie pamatė visai kitus dalykus atliepia, gal kažkoks, žinai, ten vaikinukas kokį, žinai, ne, jie apie visą sistemą, kaip ispanai, žinai, treniruoja apskritai visus tuos vaikus, žinai, ką jie kreipia dėmesį, kokių taisyklių laikosi iki tam tikro amžiaus, kokių nesilaiko. Visai kitus dalykus atrodo mato, o tu galvoji jau gerai žinai, ir nors prieš tai buvo kalbėję apie tai. Pamatė, pažiūrėjo, užsifiksavo kiti dalykai, kiek čia, 3 dienos, ir visai kitus dalykus pamatė. Ir pradeda į kitus dalykus dėmesį kreipti. Savo kasdienoje. Tai kiek, žinai, to tokio, pastovaus kontakto turi būti. Šiaip bendrai paėmus verslės strategiją, tu negali ją apsibrėžti, apsirašyti ir palikti. Tu turi ją gyventi. Tai čia tuo labiau. O tu grįžti iš darbo, tai nusikalęs, rimtus dalykus daręs. Oi, labai pats svarbiausias. Pats svarbiausias darbas, jau tada vakare nelyskit į man į akis, nes reikia pailsėti tėvui. O ten kaip tik gali būti tie reikalai, kur klausyk, o čia ką daryti. Sėdam žinai. Čia daug darbo. Čia turbūt labiausiai apsimokantis darbas, investavimo požiūriu. Į save. Į save ir į tą bendrą, kai tu sakei iš tos knygos, kad kiek to paskui noro bus grįžti pas tave. Jo, čia ir prasideda, žinai, man labai rezonuoja, žinai, tai, kad tu sakai, kad jeigu tu neturi savo strategijos ir negyveni pagal ją kažkaip, tu daryk kokius tu nori planus, tikslus, kad ir ką tu bandysi užmauti ant visų kitų šeimoje, nepaeis, nes tu pats neturi. Ir tai nebūtų, nes jeigu tu užmausi ant šeimos kažkokią strategiją, o tavo strategija su tuo niekaip nesusijęs, tavo gyvenimo būdas visiškai nesusijęs, tai kažkas tu turės tą gyventi. Jeigu negyvens, tu vienas turėsi, žiūrėti, kur ten x metų atgal kažką prasileidai. O taisyti nelabai jau kaip yra, jau gali vėl, žinai, nuo tos patirties, nuo to starto su kitokia patirtim tada sudėlioti. Ir tuo pačiu labai rezonuoja tas momentas, kuomet, kad tavo vaikai grįž pas tave į namus. Tai su kita tendencija, realiai ir yra tas, kad iki tam tikro amžiaus tu naujų draugyšių, jeigu taip, žinai, įsivardint, naujų pažinčių, tu esi joms labai imlus. Naujas ir paskui tas naujas lėtėja, ir tu naujų paskui nebeprisileidi. Tai įsivaizduok, kad tas momentas paskui vis tiek ateina tai, kad tu tikrai nori, kad grįžtų tie, kurie, kuriuos tu gerai pažįsti, pavadinkim tai, arba gerai pažinojai. Ir jeigu jie negrįžta, tu naujų nekuri, tu vis vienas lieki, žinai. Tai tas noras vis tiek tada bus, vadinasi, šiandien reikia daryti tą strateginį sprendimą kažkokį tai dėl ateities. Nėra patogu, žinok, dabar kalbu ir taip tokių, nėra reikalų, bus reikalų. Gerai, jeigu atsitiko ten kažkoks būdas ir galvojimas, dažniausiai vienas iš tėvų, dviesi tai nedaro tokių strategijų, vienam reikia, vienam jis reikia. Ir jeigu jis jau sudėlioja tą strategiją, kaip čia mes dabar šeimoje turėtumėm gyventi ir kaip čia mes turėtumėm veikti visi, ir ateini vaikam pasakai ir jiem tai yra, tai man uždėjo tai, ką aš dabar turiu daryti ir tai jau yra, jeigu dar ir sudėliota viskas, ten aiškiai, tai gali būti, tu mane kontroliuoji, aš nebegaliu būti taip, kaip aš noriu, arba koks aš esu, bet turiu dabar atitikti tą strategiją, kurią tu čia susigalvoji. Tai kaip su tą kontrolę daryti? Tu pradžioje paminėjai, žinai, kad vienas iš tėvų tik tai, žinai, darys. Gerai, bet tai vis tiek yra scenarijus, kad abudu palaiko arba abudu apsitarė dėl tos strategijos. Kad ir vienas, ir kitas. Čia idealiu atveju. Vis tiek turim jį turėti kažkur horizonte, kad ir taip dar galima. Davai, horizonte apsiribokim, kad kitas netrukdys. Okay. Irgi variantas.
Taigi, bet kad netrukdys, vadinasi, tikrai bus pokalbis, tikrai bus pasitarta, tikrai bus, žinai, kai kuriuose vietose pamatoma, kur tai veda. Ir čia turbūt momentas yra apie tai, kad ką tai, dabar, sorry už tą anglicizmą, žinai, prediktina. Nuspėja, ką lemtų tai, žinai, ateityje, ką tai atvertų atitinkamai. Ir šitoje dalyje aš sutikčiau su tavim, kai tu sakai apie, kad, tai, kad tu dabar kontroliuosi čia, žinai. Manoje praktikoje arba tokioje pasaulyje žiūroje yra apie tai, kad vis tiek tu dėl tos ateitiesgi tikras nesi visada. Tu gali įsivardinti dalykus, kurie galbūt lemtų, jeigu tai darytum, lemtų tą ir tą. Atitinkamai, jeigu kasdieną darysi ten po tą vieną prisitraukimą, kažkurioje dienoje tikrai nusibos daryti po vieną. Ir lems, kad tu darysi du ir taip toliau. Seka, žinai. Tai man toks visą laiką įsivardinimas labai rezonuoja apie tai, kad pasikalbam, pamėginam. Eksperimentą. Paeksperimentuokim. Nepaeis. Bet, žinai, bent toj pačio vietoje, žinai, nebūsim. Nes nėra nieko keičiau turbūt apie tai, kad, man nesiseka kažkas tai, nesvarbu, mokykloje, ten, būrelį, treniruotė, žinai. Ir tu tą kalbi nebūdamas mokykloje, nebūdamas treniruoti, tu tą kalbi namie. Ir tas namie, žinai, momentas apie tai, kad tu ten jau skrolinį ekraną, man tas nesiseka tiesiog. Ką darai? Mes skrolinant padėsi tenai tą dalyką, žinai, daryti. Tai paeksperimentuokim į ateitį, pažiūrėkim, kur tai, nuves. Ar kad guli ir žiūri ekraniuką, ar kad vis tik tai sėdi ir permastai tam tikrus dalykus ir susidedi, kaip tai atrodytų plane artimiausių metų. Aš neturiu, taip, žinai, kad tyrimą kažkokį tai susidėlioju, bet visada yra tas momentas, kuomet, pabandom, pažiūrim. Ir kuomet jisai savo vaikas įsivardina dalykus, kad juos darys ir paeksperimentuos, čia apie tą patį prisitraukimą. Tai atrodo, taigi, kembra, padarykit iki vasaros, ten tiek ir tiek prisitraukimų, kad būtų. Bet, neina, tai matai, kad nesigauna, stengiamės, nesigauna. Bet kai padaro tą vieną, reikalai, strategija, vis pasiklausi, patikrini, lyg kontroliuoja, bet kai pagauna tą, kad, su mintimi bent ką mes buvom šnekėję, kokios pagalbos reikia, sako, bent karts nuo karto primink tada. Nes, žinai, patogu nusimušti. Tai nesukontroliuojant, bet primenant atitinkamai. Bet kai pagauna tą, vienas pagauna, kitas nori pasiekti tą patį, tada, žinai, žiūri, kiek ilgiau išsilaikys ant to skersinio, tada žiūrėk, jau 2 padaryti prisitraukimus. Tada tas noras dar didesnis. Ir tada turbūt čia yra tas momentas, bet kur, ir versle, ir šeimoje, nes šeima yra tam tikra kita organizacija tiesiog. Tu UABas priklauso, kiek ten akcininkų? Jo, būtent. Akcininkų čia gerai. Svarbu, kad į bankrotą ne. Yra 2 akcininkai ir paskui yra 2 investitoriai. Paskui vykdytojų daug dar atitinkamai, kurie gali užimti kitas pareigas. Tai čia iš tos pusės, jeigu tai pasižiūri, tu pradedi dar kitus papildomus dalykus matyti, ką dar tas nori žmogus. Čia lygiai taip pat kaip ir organizacijoje, kitoj pasiekiai kažkokį tai lygį, norisi daugiau. Kažką su tuo norisi daryti. Vienam tai tas bus, žinai, visuomenės statusas, pasiekiau lygį, tada statusą savo galiu kažkur tai parodyti, kiturgi tu pradedi iš to dar kitus dalykus vystyti. Tai jeigu čia padarai ir įveiki, tai tik modelis veikia tas pats. Bijojai, sakai, nesigaus, dar žiūrėk, bet gavosi čia, tai modelis tas pats ir kitur veiks. Kur dar kitur gali pritaikyti tą patį dalyką. Tai tai, žinai, toks su kontrolė, vėl, kontrolė turbūt atitinka į tai, kad ar tu pats save dar ir kontroliuoji. Šitoj daly. Žiūrėk, aš tau scenarijų labai paprastą įsivaizduoju. Sėdi dabar tėtis koks protingas, sako, norėjau būti kažio profu. Norėjau žaisti NBA. Nepaėjo. Bet aš dabar sukursiu strategiją savo sūnui, žinau, kad jisai biškai gal neblogai žaidžia ir aš padarysiu iš jo profą. Aš padarysiu iš NBA žaidėją. Va mano strategija. Ir čia atsiranda, žinai, mano noras, kad tu tai tuo taptum, nes man nepaėjo. Jo neįgyvendinti tavo siekį kažkaip. Čia vienas iš variantų, kur tu realiai sukali kontrolę ir sukali viską, kad jis pasiektų tai, ko tu nori. Gerai, tai tu scenarius toksai yra, bet nežinau, toks vaizdas, kad aš tai buvau, svajojau tokį dalyką. Ir momentas, kuomet sūnus pradėjo futbolą treniruotis,
Man taip, Nekašys. žinai, perku ten tuos būtus visą kitą. Buvo momentas, kad treniravosi tą, bet paskui kažkaip nuėjau tą krepšinį. Krepšinį, man faina, smagu, žinai, aš ten turiu kažkokių tai sąsajų, man įdomu šitas visas dalykas. Bet, žinai, aš nesu tikras, kiek tai dar bus tvaru, žinai, ir ilgalaikiška. Bet aš žinau, kad tai yra pats procesas daug duodantis. Ir pats procesas ir yra, net ir tam pačiam skatinime, tada yra modelis, kad susitikrink, ką tu realiai darai to tokio, atitinkamai to NBA lygyje. NBA lygis, krepšinėje, tarkim, ten jau yra, vienas sakys top aukščiausias, kitas vienas iš 2 aukščiausių, atitinkamai. O kur tu turi savo strategiją, kur tu esi savam lygiai aukščiausiam tam įvertinime, pasiekime kažkokiam. Ir tada tu gali dėlioti. Man atrodo, tada tas veiktų. Sakyti, aš NBA nepasiekiau, aš pasiekiau kažkur kitur. Tai pažiūrėkime modelį. Ar tai galima pasiekti nedarant nieko? Jo, bet jeigu sūnus nenori. Jam, taip, kažkas fainai žaisti, bet iš mane daryti profą, nenori. Bet mano strategija tokia, viskas. Bet čia matai, čia dar gausis tokia, kad prievartinis, žinai, dalykas. Tai va čia ir tu pavyzdį rodai, bet matai, man atrodo, kad šitoj daly nebūna tokių, bent aš net ir savuose pokalbiuose, aš nematau, kad kitam tai kertasi. Jeigu tu tai darai, tu rodai tą pavyzdį ir tas vaikas tavie mato tą pavyzdį. Gal ne krepšinį pasirinks, bet kažką kitą, bet pasirinks eiti, strategiškai bent kopti link to aukšto lygio. Galbūt jisai pakeliui pakeis, viskas tvarkoj, bet veiksmą, procesą, tai jisai darys tą patį. Siekimą. Aš įdėsiu, kadangi turiu galių šeimoje, ne? Nes esu akcininkas. Taip. Tai aš galiu galės panaudoti, kad, tu būsi dabar tokį, viskas taškas. Gaila man pranešti, bet vėliau suprasi, kad nesi tu toks galingas akcininkas. Bet įsivaizduoji, kiek reikia žmogui metų ir paskui praradimų suvokti, kad tokios strategijos realiai neveikia. Ir kiek yra pavyzdžių, aš nesu matęs labai daug, pavyzdžių, mėgsta tėvai, girdžiu tokį, jeigu man čia tėvai nebūtų liepę ir vertę mokytis, dabar neaišku, kas iš manęs būtų. Aš galvoju, kaip tu čia dabar įsivaizduoji, kad būtent taip ir buvo. Būtent taip, čia šitas ir paėjo, kodėl tu čia mokysi. Matai, mes linkę susikurti savo tą istoriją, agendą tokią, kurią tu nori toliau sekti. Aš jau nebe, ne tai, kad nusviro rankos, bet tiesiog jau susitaikiau su tuo, kad, neįrodysiu, kad ir turėčiau įrodymus greičiau, negu kad tas žmogus patirs. Užtruks vieną sezoną suvokti. Metus kokius, ar ten, vasaros atostogus. Kitam reikės 15 metų. Kitam 25 gyvenimų. Jo, ir tada jisai, sakys, tikiu dabar. Supratau. Aišku, varom toliau, Tai kiekvienam savo šitas dalykas, bet man atrodo turbūt ir sąsai yra tai, kad kai tu turi tos informacijos rautą didesnį ir matai vienokius dalykus, tada tu gali vertinti daug adekvačiau. Ir kuomet mes tą vardinam apie dalyką, kur, jeigu, tas tavo pavyzdys, kad jeigu ten mano tėvai nebūtų verti ir taip toliau, mes jau prispalvinę būnam, spalvų pridėję atitinkamai, nes ten taip tikrai nebuvo, kaip sakai, tu jau prikrauni tą tokią traumą, uždedi su savom spalvom, atitinkamai ir žiūrėk, kaip buvo. Ne, buvo ten taip. Pasakė, pradėjai daryti, kitų pasirinkimų gal neturėtų, pradedi piešti, žiūri, kad ten daug daugiau dedamųjų buvo. Ten norėjai įtikti draugam, tuo pačiu irgi sutapo, ten paneliai norėjai patikti, irgi sutapo, tada reikėjo kažkuo tai pasididžiuoti atitinkamai, irgi sutapo, tuo pačiu dar tėvai sakė, kad reikia daryti, o jiem ramiau buvo dėl to, kad bent čia kažką tai darys, nereikės vežti kažkur kitur. Pavarė tenai, nereikėjo daryti tenai ir paskui susikūrėm tokį, kad matai kaip čia buvo. Ten detalės buvo, kaip čia vertinam, čia kitas dalykas. Tai geras prasitikrinti iš tikrųjų, kaip buvo. Ir susidėti visas detalės ir visą vaizdinį iš praeities, nes aš sakau, taip buvo. O jeigu iš tikrųjų nueini tenai, gali pamatyti visai kitokias detalės ir kad save įtikinai, kad čia buvo taip. Kad jau tau tinka taip, o ten pasižiūrėk, tėvai sakai, kad nebuvo iš ko rinktis. Čia atskirų situacijų gali būti. Knyga, kodėl man nedavė tokių knygų skaityti, tada ten tėvam, girdėjau, pyksta kažką, suaugęs žmogus.
Nebuvo. Sako, tai kad nebuvo tokių. Nu kaip nebuvo, sako, taigi va, žiūrėk, kuriais metais išleista knyga. Kurioje šalyje? Kurio šalyje nebuvo iš. Ir tokių, žinai, tokių sąsajų tada gaunasi, kad pilna ir tada tu, ką žinau, nemokėjau, nežinojau, dar kažką panašaus. Tai kodėl verti tą, tai kad neturėjau iš ko rinktis. Ir va, tau prašau, ir tau visai kita istorija pradeda piešti, žinai. Taip. Ir kai tavo žmogus persuka savo per tą, atmintį jau spalvas visas tas papildomas nukėlęs, tai dabartinė situacija, o kodėl tik tai tą verti, o ką kitų variantų nėra? Ne, nėra, o kitoj šaly nėra. O kitoj šaly yra, kitoj šaly yra, bet aš, tu renkiesi tik iš to rinktis tą realybę tokią. Ir tada vėl, žinai, ne kas kaltas, bet kieno atsakomybė. Tai vat per tą prizmą žiūrint, man atrodo, toks irgi persisuka, kad, okei, čia yra tokia atsakomybė ir darom tą ir tą. Ir yra tų momentų, kažkur kažką praleidai, čia irgi atitinkamai su vaikais atrodo, jau viskas vyks, tas gerai, praėjo laikotarpis, bet pasirodo, kad praleidom, nenužiūrėjom tam tikrą dalyką. Ir tada galvom palaukti, bet jeigu būtume žinoję iš anksčiau. Bet jeigu būtume. Jo, ir tada susikūrės vėl ne tai, kad strategija, bet tokio, žinai, kaltinimo, kas atsakingas už tą situaciją strategiją. Palauk, viskas, jau laikas praėjo nuo dabar, mes galim imti naujai kitą kažkokį eksperimentą ir dėlioti, žiūrėti, kur tai nuves. Ok. Žinai, man patinka, kaip mes nuėjom vėl į tą iš mes, į kad visų pirma aš turiu daryti ir iš to, ką aš darau, aš galiu prisidėti prie bendros strategijos, šeimos strategijos, įvesdamas tai, kas man gaunasi ir kokia schema veikia, sakyti, žiūrėk, pasiūlyti kaip eksperimentą, o nesakyti, dabar bus šitaip, mes visi šitaip gyvensim. Paeksperimentuojam, pažiūrėm, kaip atrodys. Aš nežinau, kiek tai yra praktikoje pas kitus labai daug, bet esu girdėjęs panašių dalykų ir kitą kartą matau, net ir savam kieme, kad atrodo, jau viską žinau, jau tik tai taip turėtų būti ir tam šeimos susirinkime, reikia net nepakviesti eksperimentų, bet deklaruoti kaip naują tiesą, žinai, kažkokią. Ne visą laiką taip, yra kitas dar kitaip mato. Ir kartais tam pokalbyje ir gimsta toks tai atskiras susitikrinimas, gerai, tai ką mes, ne ką sutarsim, kad tikrai taip yra tiesa, bet kokios link tiesos paieškojimą kažkokį tai pradėsim daryti, kažkokiam tai laike. Ir kiekvienas, taip žinai, gal pirmą už liežuvų taip lindo toks, žinai, kiekvienais metais, bet ne kiekvienais metais, kiekvienam tokiam pasikalbėjime vaikai kitokie yra. Tu kitoks, tėvai kitokie ir vaikai kitokie. Ir jie pradeda kitaip tą nuomonę reikšti, kitokią nuomonę turėti, kurios tu net neturėjai įtakos kontroliuoti. Nes jie, žinai, jie susitiko su kažkuo kitu per tą laiką, kol jūsų nuo vieno susirinkimo iki kito patyrimus kažkokius tai turėjo ir jie jau pradeda kitokią, žinai, poziciją palaikyti. Ir ne vieno iš tėvų, bet, žinai, brolių sesių, žinai, atitinkamai, savo ir draugų, savo asmeninio kažkokio tai pasaulio matymo. Ir tada, pasižiūriu, kad anksčiau tai tik tai klausimas, kurios strategijai pritars, o dabar žiūrėk dar kitokį kampą tada įmes. Ir čia nėra kalba apie, kad, po metų dar kitaip mąstys. Ne, kitam susirinkime, tam tos įmonės, tų akcininkų ir darbuotojų susitikime, jau jie kitaip sakys. Ir klausimas, ar išlauksi patylėti, kad jie išsakytų tą nuomonę. Nes čia dažnai neišlaukia. Tas akcininkas pagrindinis, ar akcininkai, jie labai dažnai neišlaukia tos tylos. Tyloj nepabūna pakankamai ilgai, kad, o gal jisai turi kažką pridėti. Ir dažniausiai turi. Ne tam susirinkime, tai kitam turės. Bet tu duok tą erdvę, sukurk tą erdvę, žinai. Tai čia turbūt apie tą saugios erdvės sukūrimą, kuris galėtų pasidalinti apie tai, ką jis masto, kaip jisai masto. Čia irgi gyvų pavyzdžių. Nereik toli ieškoti. Neseniai tokį turėjom. Atrodo, čia taip. Bumtis kitą kampą, vienas iš vaikų kitą kampą patikė, žinai. Ir tada, palauk, jeigu taip, tada dar kitaip dalykai dėliojasi. Ok, gerai, tada darom kitą. Ir tokių išėjau ir galvoju, matai. Žinai, gražu. Aš suprantu, kas yra strategija asmeninė, suprantu, kas yra šeimos strategija ir suprantu, kad jeigu tu nori tai gerai ir kokybiškai padaryti, be kito žmogaus, kuris visiškai nesusijęs su tavo asmeninė strategija,
su tavo šeimos strategija niekaip nesijęs, ne? Tai gali tau labai padėti tą strategiją ne tik susidėlioti, bet jos laikytis ir vis pasidaryti tą pasitikrinimą. Mes čia tikrai vis dar taip pat, ar čia jinai tikrai yra veikianti. Ja. Ir čia, man atrodo, ir prasideda coachingas, kur po galais, jeigu tu neini konsultuotis, jeigu mašiną nori susitvarkyti, eini pas mechaniką. Ir eini pas gerą mechaniką, ne? Kad galėtum pasikonsultuoti, ar iš tikrųjų taip dabar reikia investuoti, ar ne? Nuo žodžių labai priklauso. Jeigu nori mašiną susitvarkyti, tai gal ir neisi pas mechaniką. Googlinsi, ten ChatGPTinsi ir taip toliau, nes susitvarkyti norėsi. Bet jeigu tu norėsi nesukant galvos su ta mašina atlikti tą funkciją, tik tai nuvažiuoti į vietą iš vietos, tai tada turbūt ieškosi to geriausio mechaniko. Taip. Bet jeigu norėsi susitvarkyti, tai tada pats savo. Tai aš pats, žinai, susitvarkysiu. Ir tada visas kledarų ir varinėjai. Bet pats tvarkėsi, žinai. Tai va, tai prieinam prie coachingo. Prie to, kad jeigu tu nori strategijos, ar tu supranti, kad pačiam pasigūglinus, užims 15 kartų daugiau ir nebūtinai paeisi, nebūtinai tu laikysies, nes nebūtinai tu turėsi tiek jėgos ir kantrybės ir disciplinos pats savo laikytis. Ar suvoki, kad coachingas gali padėti tavo asmeninę strategiją susidėlioti ir paskui visą tai perkelti ir į šeimos strategiją. Esi dirbęs su coachingu, kad ateitų sakytų, aš noriu šeimos strategiją persidėlioti. Gal ne taip tokių tiesioginių tuo įvardinimu, bet būtent apie tai ką man daryti atitinkamai. Ir tas man čia vėl galbūt atrodo kaip žodžių žaismas. Bet tokie dalykai kaip apskritai strategija, planas, labai dažnai taip numetama į tą tokį, žinai, čia kažkoks kaip daiktavardis, baigtinis kažkoks reikalas. Bet ne planas yra esmė. Planavimas yra daug svarbiau, ne strategija, bet žiūrėjimas, kaip veiksmažodis, žinai, strateguot, o čia yra turbūt atskiri dalykai. Ir tas laimingas gyvenimas, jis irgi nėra kaip baigtinis, vienur tai yra baigtinis rezultatas, kitur tai yra tiesiog kasdiena tavo, kiekviena akimirka, ar tas tai, ką tu darai, ir yra atitikmuo to laimingumo. Koks tai bebūtų tavo apibrėžimas, kas tame yra. Tai čia momentai yra apie tai, kad nežinau, vis tiek turbūt pagal tam tikrą žmogaus brandą tam aišku, kad visko, ką įsivaizduoji, neina vienu metu turėti. Bet atskirus dalykus gali priartėti prie to ir per tą procesą kažko gali vis tapti. Kad tu kinti, čia irgi tas dalykas yra, nes vienur tai žinai, pokytis yra toks, pokytis, bet pokytis jis pastoviai yra. Mes kai kurių pokyčių nejaučiam, dabar kiek jaučiamės. X minučių esam pasikeitę nuo to, kol susėdom, kol čia pasisveikinom. Tokių pokyčių mes nepajuntam, žinai, bet kaip pavyzdys dabar tavo, gal ne tai, kad pacituotas, tas, žinai, knygos reikalas, bet man tam tikrą pokytį jau yra padaręs. Taip. Ir tas, žinai, kiekvienas atėjimas pasitart, pasivaliduot, ką aš manau apie tą planą arba apie tą dabartinį gyvenimo matymą, gyvenimo kokybės ar tos pačios strategijos matymą, pasivaliduot su, žinai, coachingo specialistų, ten terapeutų arba ten tiesiog draugų galų gale, kur saugu, čia turiu minty, žinai, kur saugu, tu prasivaliduoji ir pamatai, kad žiūrėk, gal dar kitaip gali būti. Ir kai tu išeini iš to pokalbio, man atrodo, tada didysis veiksmas vyksta. Nes kol šnekiesi, tai yra tik tam, žinai, tokių pasiruošimų lygmenį kažkokį sprendimą padaryti, bet tu ten validuoji, kaip tu mastai, o paskui tu nueini daryti sprendimą, daryti veiksmus ir tik tada pradedi matyti rezultatus ir tai gali užtrukti. Ir čia ne momentas apie tai, kad susidariau gerą planą, gerą strategiją. Taigi įvykiai labai parodo, žinai, pastarieji 4-5 metų įvykiai apskritai viską labai parodo. Čia strategija 3 metų, bumt. Pandemija, tau žiūrėk, strategijos reikia kas savaitinės, o ne metų 5 į priekį. Visi įvykiai jie yra apie tai, kad vis priminimas, kad viskas yra labai laikina ir viskas yra pokytyje, pastoviam. Ir tą tu kiekvieną kartą savo sustikrini, tai tos atitinkamai organizacijos, kas tai bebūtų, ar įmonė, ar šeima, ar tu pats su savim, jeigu tu tų planų neperdėlioji savo, nepertikrini, nepasitikrini, nevaliduoji mintimis,
tu greičiausiai eini jau ne pagal planą. Vis nukrypsta, žinai, šitas. Tai tu nuo strategijos vis taip nusimuši. Ir taip gali virsta tokia iš karto, tai bet kiek laiko reikia. Pamatuokim, žinai, kas geriau. Ar būtų užimtam taisant klaidas, ar geriau pasiruošti tinkamai tiem kitiem žingsniam, kuriuos tu žinai, kad neįsimušu, o jeigu ir įsimušu, tai labai greit galiu vėl atsistatyti, nes vėl susitikrinu. Tai ilgalaikė perspektyvoje vis tiek tai yra labiau apsimokantis dalykas, nors atrodo yra nepatogus. Bet vėl, kai įpranti tai daryti, nieko čia nepatogaus yra. Vaikam nesu matęs labai imlaus dantų valymosi vaiko kaip specialisto kasdienio. Nes labai nepatogus. Profesionalus specialistas. Tai kiekvieną dieną. Tas vakaras, viskas diena neprasidėjo, diena nesibaigė. Ne, ten reikia priminti, žinai. Tai va, ką tu čia kontroliuoji dabar man? Įpranta tam tikrus, žinai, dalykus daryti, ar ten, nebūtinai, tiesiog apsipraust, kažką, žinai, nusipraust, žodžiu, lovą pasiklok, daiktų savo susidėk. Tai čia yra tie dalykai, kurie, žinai, tau paskui kaip modelis irgi veikia ir vaikui tiesiog kai kuriuos dalykus priminti reikės. Pasimeti kažkurie tai dalykai, kur dar pas tai pasimeta. Pametu, ten neįsidėjau, pasižiūrėk, į mokyklą nenusinešiau telefoną. Tai palik tą telefoną ramybę, pažiūrėk, kaip tu daiktų savo susitvarkai. Tas pats bus, ten kažką palieki, ten kažką palieki. Tik tai laiko klausimas, kada to telefono nenusineši. Kortelės nenusineši, pinigų nenusineši, žinai, talonėlio, bilieto į autobusą nenusineši. Tuo viską, tu tiesiog pažiūrėk, ar namie tas pats yra. Greičiausiai yra. Tai čia, modelis visą laiką toks, to paties veikintis ateina žmogus su tom problemom. Nebūtinai jis tą problemą ras kaip įspręst, kol nėra savo sąsajo su kitokiu panašiu įvykiu, kur modelis panašus yra. Ir tenai tada vėl tas. Čia susitvarkysi, ten susidėlios. Taip. Versle tas pats yra. Nepasitikėk vaikais, nemokėsi deleguoti užduočių savo kolektyvui, kurį pats atsirinkai. Pasitikėk vaikų, žiūrėk, delegavimas susitaiso. Nors jeigu tvarkai tik delegavimo klausimą, niekas nesigauna. Tai tokių pavyzdžių yra. Geras. Kur atrodo kaip ir nesusiję. Nesusiję, čia, žinai, nemaišykim. Darbas, šeima, žinai, čia net, palauk, paeksperimentuokim, pažiūrėkim, kaip tenai ir pažiūrėkim, kas keisis. Ok. Apie coachingą tau yra tekę padirbėti su coachingo visais principais, su paaugliais? Esi turėjęs? Jo. Ir kaip? Kuo skiriasi nuo suaugusių? Vienas dalykas, kad tu tuo pačiu, čia profesiškai, jeigu taip susižiūrėti iš tokios etikos pusės, reikia tą būti apsitarus su tėvais. Tai mano praktika sako apie tai, kad su vaikais einam dirbti tada, kada tėvai irgi būna šį bei tą pradirbę. Tai žinau, kokie 4 iš 5 to paauglio, pavadinkim taip, jau nebeatves į coachingo sesiją, nes tam tikrus dalykus jie bus įsisprendę patys, jeigu tėvais autorės. Ar terapijas, ar coachingo sesijas. Okay. Jo, šitas dalykas yra. Ir čia vėl atitikmuo tas pats. Tarkim, vadovas sako, tai mano komandai reikia to team coaching, žinai. Ok, tu turi savo executive tą coaching? Ne, neturiu. Tai pradedam nuo šito, tada žiūrėsim, kas toliau keisis. Vėl toksai, žinai, 4 iš 5, nereikia to team coachingo, nes pats vadovas pradeda kitaip, žinai, dirbti su kolektyvu ir tada jau visai kitą lygį ateina į tą team coachingą, tada, kada ateina. Tai su vaikais lygiai taip pat. Jeigu tu savo neturi ir išsiųsi tą, o čia reikia sutikimą gal tėvų, ar taip, ir tu turi tokia, žinai, trišalė sutartis tam tikrą prasme yra. Tai čia yra momentas, kuomet tas paauglys vaikas, jisai nori eiti dėl to, kad jisai matė, kad yra nauda. Nes žino, kad tėvai tą naudoja, savo taiko atitinkamai, bet ir tuo pačiu kartu 3 šalių susitarta yra. Tada jau vėl atitinkamai tas paauglys jisai yra, jis yra visai kitoks savo atvirumo, pasitikėjimų procesų. Jisai žino, kad tai, ką mes šnekam, tėtis mama nesužinos. Jeigu ten iki tam tikro lygmens, jeigu ten nebūtų pakenkta kažkas, tai žinai, kur pavojaus dar nėra. Tai niekas nesužinos, bet šitus dalykus jie per kažkurį tai laiką, tas paslaptis, jie lengviau iškalba
ir kai iškalba, jie visai kitaip į situaciją žiūri. Jo. Ir gali lengviau įspręsti, nes kol nekalbi, kol mintys sukasi, čia yra bėda iš šitos dalies, kol tu tik mintyse turi šitą dalyką, neišrašęs, neiškalbėjęs, labai sunku ją sugaudyti. Ir kol kitas žmogus, jeigu nėra šalia, dar didesnė raizgalynė tada gaunasi. Tai čia jau klasika tampa, žinai, iš tos dalies. Tai, žodžiu, vėl prieinam prie tokios įdomios dalies, kur jeigu tėvai pats nedirba, nežino, kas yra coachingas, nėra buvę pas coacherį, knygos neskaitė apie tai knygos neskaitė, neišsibandė, kaip veikia asmeninė strategija, nusinčia vaikus, gal kažkas bus, bet jie tokios įtakos grįžę namo, jie pradės keisti savo požiūrį, tai automatiškai tas paauglys bandys atnešti tai į šeimą. Ir čia iškart pasipriešinimas, tipo, kas tu yra? Tu ten tvarkykis, nekišk mūsų čia. Bet čia matai, net ir žodžiai tai tokie, žinai, skambus. Gerai, tai man reikia tada coachingo, ne man, bet vaikų, žinai, atitinkamai. Ir maišo su tokiu, gal gali pakalbėti, žinai, ten pamotyvuoti, žinai. Įpūstėm. Įpūst ugnelį, žinai, kažkokio, žinai, paskui tokiu, kad jis nieko nenori, tai gal, žinai, coachingo reikia, žinai. Ir viskas, tai yra tie raktiniai žodžiai, žinai, pamotyvuot. Coachingas nėra motyvavimas iš principo. Tai jeigu jau tu siunti pas specialistą pamotyvuot, tai, ko tu nedarai? Ugnelės nėra vaiko akyse, žinai, nieko jis nenori. O ko tu nori? Tai, žinai, aš norėčiau, kad jis nori. Ne, ko tu nori? Ir kaip jisai mato, ar tu to nori ir ar tu tą sieki, žinai. Nes jeigu jisai to dalyko nemato, tai jisai čia tą ir reikalinga suprasti, prasme, jis nieko blogo nedaro, jis tiesiog daro kaip tu. Ir jisai mato, kad kažkaip irgi gyvenasi. Nieko nenorėt, kažkaip gyvenasi. Valgy turiu, stogas yra, žodžiu, visi šitie dalykai. Taip. Persuki savo, palauk, taigi, čia su manim, žinai, aš čia nieko nenoriu, tą savo gerbuvį kažkaip susitvarkau, iš to tiek, kiek galiu, bet nebūtinai, kad to, ko noriu. Ir viskas, o kai šitie dalykai pas tai pasikeičia ir tas vaikas, visai kitaip. Rytas jo kitoks yra, vakaras jo kitoks yra, santykis, bendravimas jo kitoks yra. Kartais ir šnekame su bičiuliais atitinkamai, kur vaikai, amžiaus panašau, žinai, o kaip tu ten prakalbini, žinai, nieko aš ten nekalbinu. Sėdami į automobilį, pradedam važiuoti, jie pradeda šnekėti, jie pradeda klausti, jie pradeda dėlioti, žinai, nereikia čia prakalbinti. Vakar reikėjo kalbinti, ne dabar. Dabar jeigu neprakalbini, jau tada kažkada nekalbinai, nesidalinai, nepasakojai. Galbūt ne tai, kad nepasakojai, nerodėjai tam pačiam vaikui, kad tu toks pats buvai kažkada. Kažkuriam tai laikė pridarai nesąmonių. Ir tavo nesąmonių vaikai nežino. O kai sužinos, tada pradės matyti, kad tos nesąmonės atvedė iki, su džipu važiuoja, žiūrėk, tas bičias, kuris darė nesąmonės, dabar mane veža su džipu. Man reikia daugiau nesąmonių padaryti. Tėvai papasakau, kaip tu įsisukai paskui, žinai, iš tos nesąmonės. Ir tada prasideda atskiri dalykai. Aš žinau, aš savo sūnui papasakoju apie savo, kai aš vis papasakoju istoriją. Sako, nežinau, čia tik filmuose tai būna, sako, aš tik filmuose tai mačiau. Ir nebeklausyt, kaip čia įsisukai ir kaip čia man reikėtų išsukti, nes jų pasaulyje. Mes buvom kažkada, žinai, tokių, ir ne vieną kartą tą buvau sakęs, kad čia tas, ar tai pušinimas, jeigu, žinai, iš šono gali atrodyti, jūs galit nenorėti, sakau, bet jūs turit vis tiek žinot, kad aš tai noriu, kad jums būtų geriau negu man buvo. Ką reiškia, negu man buvo, mes tau lygio, ne dabar, bet tada, tuo metu, ten 13 metų, 11 metų, žinai, kai aš buvau, aš tą sulyginu ir aš to neturėjau, kaip kad jūs turite, ir aš noriu, kad jūs turėtume daugiau, žinai, atitinkamai tokių, bet jūs savo vaikam dar turėsite daugiau padaryti. O ne, sako, to nenoriu. Žinai, tokie pajuokavimai, bet pati idėja yra apie tai, kad jie turi matyti, kas pas tave vyksta. Tada jie, klaus, sakys, įvardins. Ir aš nežinau, ar jau maniškai, čia jau daug kažką tai, žinai, sudėlioja, bet kažkaip atrodo normaliai. Pas jūs šitoje akademijoje, ten aš jau vos neapsižliumbiau vienu metu, kai jie ten tą lasdą pasiėmė, žinai, pasakojo apie santykį. Pirmą kartą tokiam, žinai, atviram, ne tai, kad atviram, bet turiu omeny, kur daugiau, žinai, žmonių. Ta. Aš nesitikėjau, kad jie tokius dalykus pasakys ir paskui, žinai, važiuoju, sakau, mane labai nustebino.
ką žinau, sako, tai kad čia kažkaip, čia aš šnekėjau, čia pasakiau ir viskas. Ir ne tai, kad ruošėsi kažką. Atėjau tą lasdą pasiėmė, nu, va taip pas mus yra. Tai čia jau visą laiką yra kvietimas pasižiūrėti tai, kaip ne į pasiekmę. Į pasiekmę, kur tu ją vėl gali keisti ateityje. Nu, ateityje tu ją galėsi turėti kitokią, jeigu šiandien pradėsi daryti kitaip, atsižvelgdamas, kokia pasiekmė šiandien yra. Ir čia yra tik tai dėl to, kad anksčiau netaip darei. Kaip, kad, nu, pradėti matyti, žinai, kaip reikėjo. Bet naujai gali pradėti. Kažką po nedaug. Tai šitie man tai jie susijęti su tuo, kad tai yra visų darbas. Tai nėra vieno žmogaus darbas. Nes tai yra santykis, bet kuriuo atveju. Santykėje negali vienas keičiantis pakeisti situaciją. Taip, teisingai, nes kiti nedalyvauja procese. Jo, tada jie, nu davai, žiūrim. Kaip tu čia dabar pavarysi? Mes nieko nedarysim. Dar paaiškins, žinai, kaip daryti. Nu, žodžiu, tai čia visą laiką yra apie partnerystę kažkokią, tai kelių žmonių, kito žmogaus. Jo, žinai, po galais. Aš tiek daug girdžiu iš tėvų, tipo, nu, tai pataisykit mano vaiką. Nu, aš jums duosiu, jūs pataisykit mano vaiką. Ir aš tada žinai galvoju, okei, tai kiek tu esi linkęs pats pasitaisyti, kad tas vaikas taisytųsi automatiškai. Bet atrodo, jiems, žinai, nu, ai čia, atiduosim čia. Nesusitvarko kažkas negerai pas psichoterapeutą. Taugi, nu, kaip tėvam, mumgi nereikia, su mumis viskas gerai. Čia jam kažkas negerai. Čia jam psichologą reikia, čia psichiatrą tikriausiai reikia, o kokį ten, su juo kažkas negerai. Su strategijom lygiai tas pats. Aš nesugebu normalios strategijos pasidaryti nei darbė, nei namie, niekur. Ir noriu, kad tas vaikas gyventų kažkaip taip, kur aš net neįsivaizduoju, kaip tai atrodo, jeigu aš gyvenčiau taip, kaip aš noriu, kad tas mano vaikas gyventų. Bet čia labai susieta, žinai, kokia ta intencija, žinai, yra iš balso labai turbūt girdisi tas dalykas. Nes matai, momentai yra, kad atrodo jau iš tėvų ar ten iš tėvo pusės gal ir tikrai nemažai yra kažkas padaryta, bet tam laipteliui perlipti jau nebeužtenka, žinai. Tada vienas scenarius. Bet kai realiai jisai pats supranta, kad nu su tuo daug nieko ir nedarė, to vaiko savo, aš kalbu apie nedarė, apie tai, kaip gerai pažįsta savo vaiką. Ir jeigu jisai jo nepažįsta, tada, broli mielas, palauk. Čia buvo nepadaryti kiti dalykai ir dabar, kad kitam, žinai, tą tavo matymų kreivą lasdą reikės ištiesinti, čia jau kiti niuansai prasideda. Bet jeigu tu tikrai gerai pažįsti savo vaiką, matai, kuriems straglinasi kažkas, tai ir tada tikrai žinai, kad tu negali padėti. Va, tada kitaip. Tada ir jisai nori, imliau imasi, žinai, šitus dalykus ir tada tas pagalba iš išorės, iš išorės turiu omeny, iš tėvų, šeimos pusės visai kitokia yra. Bet jeigu tu jo nepažįsti ir sakai, va, paimkit, sutaisykit ir duokit sutaisytą ir kiek sumokėt, žinai, tai tada nėra santykio. Tada, kad ir kaip skaudu tą įvardint būna, išgirst labiau, įvardint tai man kažkaip paprasčiau būna. Bet tą išgirst kitam, tai tada, va čia yra tas dalykas. Dieve, kaip būtų viskas paprasta, ką? Nu, tam tikrą prasme, nėra labai blogai. Ne, tai blogai nėra. Tik, žinai, kadangi dirbu su žiauriai daug tėvų, aš matau, kad jie nori pokyčio vaikuose, jie nori, kad vaikai geriau gyventų, jie nori, kad darytų vaikai ten tą, jie nori, kad tą. Ir kas baisiausia, kad jie nemato, kad vaikai yra atspindys jų pačių. Pavyzdžiui, aš matau tų, kurie yra darantys ir skiria dėmesį savo vaikam, jie daro tiek pat. Ir dar daugiau. Jo. Ir pagal amžių ten kosmiškai daro daug. Bet jeigu yra, pavyzdžiui, tėvai veikiantys, aktyvūs ir taip toliau, bet neskiria santykio, vaikus jokio laiko, sako, palauk, ir jam ten nieks nesigauna iš vis. Kodėl? Ne todėl, kad su juo kažkas negerai, reiškia, tu neatsisuki ir nepaklausi jo, ar aš tikrai pažįstu savo vaiką, aš tikrai suprantu, kaip jis veikia, ar aš jam galiu padėti toj vietoj, kur matau, kad jam nesiseka. Jeigu ne, tai ar mes galim iš vis tą temą kalbėtis, kad daeiti iki to, kad surast, kas padės tau. Va čia, tu dar vieną palėtai atskirą dalį. Ir tai yra vėl pati sąsaja tėvų ir verslų savininkų ar vadovų. Klausimas, ar aš galiu padėti geras. Kuo aš galiu padėti irgi geras klausimas.
Tik esminis dalykas, kad ne tu jį turi atsakyti. Taip. Ir va čia yra viena iš bėdų. Sėdi vadovas su, tai kuo aš tau galiu padėti, žinai. Ir žiūrėk, padarysiu tą. Tai sako, pats nesupranti, ko tu nori. Ir žinai, pats nežinai, ko tu nori. Tėvai irgi lygiai taip pat. Paklaus tą klausimą, viskas tvarkoja, bet sulauk atsakymą. Pažiūrėk, ką tau atsakys tas kitas žmogus. Žinai, ir man atrodo, dažnai užtenka paklaust klausimą. Ir neieškot pačiam iškart jo, kaip sakai, žinai, užbėgti. Užduot klausimą, palik jį. Jo, palik, tegul jisai galbūt užtruks dieną, dvi. Ir tai buvę, žinok, dalyko, aš atsimenu, buvo tokių, žinai, paima, sako, žinai, čia kaip tada klausimą. Ir aš jau, realiai, pamiršęs tą klausimą. Tai sako, aš pagalvojau, norėčiau to ir to. Įziškiausias būdas, kaip tą gali padaryti, žinai, buvo mums sudėlioja, bet tada tu matai, kad jau kitaip tas santykis persitvarko. Jeigu būčiau galvojęs apie tai, 100% žinau, kad buvau kitą siūlymą turėjęs. Geresnį? Aišku, kad geresnį. Iškart geresnį. Aš tiek patirties. Jo, su ta patirtimi, čia, žinai, su tiek matytų dalykų, kaip veikia, kaip neveikia. Ir net jeigu ir ta situacija yra apie tai, kad vienaip ar kitaip ateis iki tavo žinojimo, bet jis ateis visai kitoks žmogus. Jis ateis su savo sprendimais, už kuriuos jisai neša tą atsakomybę, supranta, kad kažkur ne tai buvo. O jeigu dar jie turi su kuo pasikalbėti, atitinkamai, jeigu ten, žinai, aš kalbu apie ten ir vienturtis vaikas gali, jis turi su kuo pasikalbėti. Tai, kad, žinai, jisai nieko nešneka, šneka mes visi, turim su kuo pasikalbėti. O ten, jeigu, žinai, su broliu ar ten su sese, jie pasišneka, jie kitokie patampa per tam tikrą laiką ir atsineša jau tą atsakymą, žinai, kad ir blogus sprendimus padarė, bet su tom patirtimi jau jie turi savo kažkokį tai šarvą, kitą odą. Ir su tuo jie visai kitaip dėliojasi. Ir kartais tai yra tas į naudą. Ir buvo, ir matėsi, žinai, aš atsimenu, buvo pabėgau iš pamokų. Ir anksčiau negu aš. Kai nerealiai. Pikta biškai buvo. Tau pikta buvo? Žinai, atrodė, kad aš jau tas blogiukas, žinai, buvau atitinkamai, bet čia jisai... Kažkas pirmą vietą paėmė. Aplenkė tam uabę, aplenkė, žinai. Tai ir vėl, kada tai, žinai, susitarimas, kad tai yra dalykas, kur, vienas nepakovosi, reikės tada susitelkti ir kai jie, kaip pavyzdys, žinai, su broliu pradeda, susijimti. Paskui, žinai, prasideda tas toksai, kad visi turi augti, žinai, tada žiūrėk, jau broliai tada turi dar ir sesę padėti, žinai, kad augti. Nes jeigu, žinai, tas komandinis rezultatas bus, nes jeigu jie bendrai nebus paaugę, tai ir tas vienas, kuris gerai padarė, negaus to bonuso, pavadinkim taip. Ir, žinok, tas komandinis, tas bendradarbiavimas, kuris yra labai labai strateginis, jis susidėlioja į tokiais būdais, kur aš net neįsivaizdavau, kad taip gali būti. Jie savo strategiją sudeda, savam tą matymę, susitarė. Jo, nereikia kištis. Jo, būtent. Reikia mokėti kantrybės, reikia kurti savo asmeninę strategiją, tada galvoti, kaip tą asmeninę strategiją pritaikyti prie šeimos strategijos ir žinoti, kad tu gyveni pokytyje, baigtinės strategijos iš vis neegzistuoja. Kartais strategija gali gyvuoti savaitę. Kartais strategija gali gyvuoti mėnesį. Jeigu tu galvoji, kad coachingas yra reikalingas ir tu nusiųsi savo vaiką pas coacherį, pas psichologą, psichoterapeutą, jam galbūt ir padės, bet jis bandys tą patį pargrąžinti namo, namie nepaeis. Jeigu tu pats neaugi, pats nedirbi su savimi, pats neini pas coacherį, pats pas psichoterapeutą, pats neieškai būdo, kaip gerinti savo vidų, ne? Tai jeigu tu nieko to palik tos vaikus ramybėj, ne? Ne kažkaip užaugs. Primeni, žinai, atitinkamai. Šiaip, ir terapijoje, žinau, ir manęs yra taip klausia, žinai, ir coacheris mano, ir terapeutas. Tu jau susiruoši strategiją savo. Kas trukdys ją? Vienas iš klausimų. Ką tai duos, ką padės, ką darysi. Čia vieni dalykai yra. O čia, žinai, visi coachingo specialistai paklaus. Ir kad tas užsihypinimas, žinai, toks labai didelis nebūtų, paklaus dar ir kito, kas trukdys.
kokios kliūtys gali kelyje link to, žinai, gausybės rago. Labai dažnai yra ta aplinka. Aplinka, kuri namuose likus, aplinka, kuri ten to, žinai, savo organizacijoje likus, kurie nebuvo šitam pokalbyje, jie nematė tavęs, to tokio, žinai, atviraujančio, nerimą įsakančio ar dar kažką tai panašaus. Ir tada žmogui labai daug susiveda, žinai, dalykų, kad palauk, tai jie ir tenai nežino. Aš grįšiu į tenai, jie mane mato, vienokį, bet nemato manęs to kito. Ir vėl, kiek atitinkamai tu gali būti to pažeidžiamumo parodantis. Dažnai negali parodyti. Ir čia yra vienas iš tų, nežinau, galbūt baimių atitinkamai, žinai. Negali ar nemoki. Matai, per laiką. Žinai, tas palyginimas toksai, momentas sako, nėra sunku daryti tam tikrų dalykų. Tai būt laimingu ten, žinai, tai kodėl tiek daug nelaimingų? Todėl, kad labai lengva ir būti nelaimingu atitinkamai. Tai tu kitus dalykus gali daryti, tu ir darai tuos kitus dalykus, kurie tave nenuveda į ten. Vienus išmoksti, paskui kitus gali išmokti. Ir kai tu pradedi iš tos perspektyvos žiūrėti, tada, okei, gerai, gal tada nuo kažko galima pradėti. Bet kur, bet kokį pasim dalyką, atsispaudimų padaryk, pritupimų padaryk. Galbūt pradžioje 5 sunku bus padaryti. Bet paskui žiūrėk, visai kiti dalykai susideda. Jau 6 norės daryti, ir 16, žinai. Ant vaikų labai matosi, ypač tokie, žinai, jeigu vyrukų kažką, tai beje ir dukra paskui pradeda. O aš žiūrėk, gerai darau. Ir tada pradeda iš pradžių toks kaip slieka, žinai, visas, paskui žiūrėk, bum, forma susideda. Ir pradeda matyti treniruotėse, pradeda treneris pastebėti, komandos nariai pradeda pastebėti. Jau žiūrėk, jau jo kiti visai dalykai, žinai, susideda. Bet tai tą patį susideda ir kitur. Rašai ten kringeliais. Tai taip pat kaip atsispaudimus darai. Pasikeitė atsispaudimai, čia irgi gali pasikeiti. Okei, gerai, tuo dalyrašiu tada dar pyks tarpužę, bet pats paskui, kai perskaito, ką parašė ir įskaito, tada jo. Aš pats tengiuosi vis dailiau rašyti. Sunku, bet aš turiu pasiteisinimą šitam dalykui. Aš irgi. Žinai, koks tai yra? Koks tavo? Mano tai yra tas, kad aš laikausi, jeigu prasta čia, bet žinok, aš vis tiek šito laikausi. Neįskaitomai rašo tik tai tie, kurių ranka neatidirbta, jau mintys greičiau lekia. Tai aš laikausi šito. Jeigu mano raštas neįskaitomas, tai aš tiesiog mano mintis greičiau nulėkė negu ranka. Tai aš laikausi to. O žinai, kaip aš sustabdžiau šitą dalį? Kur mintis daug greičiau. Pradėjau spausdintiniam raidėm rašyti. Mano raštas yra spausdintinis. Neišeina nuskubėti. Tiesiog raidės neparašys. Jo, žinau. Linijom tokio gaunasi. Pradrašyti, linija, žinai, bet mintis, ir tikrai suprantu, kad tu raidė kažkur turi būti. Žodžiu, tai būtų. Tai gerai, tai aš manau, kad mes to realizuojam, nes fainai. Žinai, ačiū, kad atnešė tą mintį, kad jeigu tu nori, kad tavo vaikas eitų pas kaučerį, pas psichologą, psichoterapeutą, kad ir kokį ten specialistą, kur tu pats negali jam padėti arba nemoki, eik pats pirmas. Pirmą pradėk. Prasičiupinėk, pažiūrėk, kurioje vietoje pats esi, kokia tavo asmeninė strategija, kur tu esi ir tada sakyk, žiūrėk, man tai padeda, einam kartu. Ir momentai gali būti, kad net ir nereikės jam. Tu visai kitaip grįši ir sakysi, kokį dalyką dabar jau galiu, žiūrėkit, ką moku ir tada parodyk. Ir tada, ir matai, daug kur čia yra momentas šitas, kad kitas, matydamas tavo pokytį, irgi užsinorina ir jisai nori neiti pas kažką kitą, bet jisai ir tau, tai tu mane pamokink. Ir čia yra tas turbūt, žinai, ašaros vertas momentas, kuomet, tai aš visą gyvenimą tave norėjau pamokinti. Bet tu nepriimdavai šito, žinai, o čia dabar tu paprašai, dabar aš tau padarysiu, ką tu tik nori. Ir tą duosiu, tik jeigu duosi man tave pamokinti. Čia momentas. Sumokės. Jo, čia apie tai. Fainai. Tai ačiū tau labai. Ačiū, kad pakvietė. Šiandien buvote su Vyrų kalvės akademijos bendruomenės Užaugink sūnų chebra. Ačiū Povilui. Čia buvo Mindaugas Vidugiris. Iki sekančio karto.